taikomojo meno, dailiųjų amatų dizaino, poligrafijos ūkio šaka. Sužinosite, kokie tradiciniai amatininkų pavadinimai pagal jų veiklą. Suprasite, kokia yra grafinio dizainerio veiklos užduotis. Sužinosite, kas priskiriama taikomiesiems menams. Susipažinsite su klasikiniais spaudos būdais. Išgirsite, kada Lietuvoje buvo išspausdinta pirmoji knyga, naudojant rankinės spausdinimo mašinas. Taikomasis menas. Taikomaisiais menais vadinamos meno šakos, kurių gaminiai skirtingai nuo laisvųjų menų objektų turi funkcinę paskirtį ir naudojami buityje arba vaizdinės informacijos perdavimui. Taip pat, skirtingai nuo amatų, taikomieji menai siekia asmeninio, eksperimentinio sprendimo ir atotrūkio nuo tradicijos ar duoto pavyzdžio. Taikomiesiems menams paprastai priskiriami produktų dizainas, vizualinis dizainas, kostiumo dizainas, interjero dizainas ir dekoratyvinis menas. Tam tikruose kontekstuose architektūra ir fotografija taip pat gali būti priskiriamos taikomiesiems menams. Dizainas. Plastinio meno šaka. Įvairių gaminių meninis konstravimas ir gyvenamosios aplinkos formavimas. Dizainas ėmė klostytis 20 amžiaus pradžioje, 20 amžiaus 4-5 dešimtmečiais. Svarbiu dizaino centru tapo Jungtinės Amerikos valstijos. 1900 metais baldų ir audinių parodoje Vilniuje greta istorinių eksponuoti ir vilniečių meistrų pagaminti moderno baldai. Kauno dailės mokykloje 3-4 dešimtmečiuose dizainas buvo įtrauktas į mokymo programą. Šiuo metu šios mokyklos mokiniai, mokydamiesi pagal dailiųjų metalo dirbinių gamintojo programą, įgyja šių kompetencijų. Naudoti įrankius ir įrengimus juvelyrinių dirbinių gamyboje. Komponuoti juvelyrinius gaminius, piešti ir tapyti. Apdoroti metalus įvairiomis technologijomis – išpildymo, kalinėjimo, litavimo, filigrano, graviravimo, štampavimo ir kita. Atlikti kokybiškai įvairių metalų ir kitų medžiagų baigiamąjį apdirbimą – poliruoti, oksiduoti, dažyti, lakuoti, taikyti galvaninį apdirbimą ir kita. Montuoti ir restauruoti meno dirbinius iš metalo. Jaunieji dizaineriai, mokydamiesi pagal baldžių programą, įgys šių kompetencijų. Skaityti darbo brėžinius, maketuoti darbus, paruošti darbui įrankius ir atlikti rankines operacijas, paruošti stakles darbui ir saugiai dirbti. Gaminti dirbinius ir baldus iš masyvios medienos, plokščių, derinant įvairias baldų gamybos technologijas. Apdailinti detales ir gaminius. Profesionalaus dizaino raida prasidėjo 1957 metais įkūrus Vilniuje projektavimo konstravimo biurą. Dizaineriai rengiami Vilniaus dailės akademijoje nuo 1961 metų. Dizainas skirstomas į pramoninį ir grafinį. Pramoninis dizainas – masiniu būdu gaminamų daiktų meninis konstravimas ir projektų įgyvendinimas. Grafinis dizainas – informacinių priemonių, logotipų, piktogramų, afišų, reklaminių plakatų, įmonės vaizdinio stiliaus, prekių pakuočių, bukletų ir kitų – grafinis apipavidalinimas. Dizaineris rengiamas dirbti gamyboje. Jis projektuoja ir parengia spaudai įvairios paskirties spaudinius,
projektuoja ir kuria interneto puslapius. Pataria klientams, kaip realizuoti savo norus ir idėjas. Ruošia grafinio dizaino sprendimų variantus ir pateikia juos užsakovams. Grafinio dizaino dizaineris projektuoja vizualiosios reklamos elementus, pakuotes, techniškai parengia darbus gamybai ir spaudai. Naudojasi informacinėmis technologijomis, taikomosiomis programomis, technine literatūra, norminiais ir teisiniais dokumentais. Bendrauja užsienio kalba, išmano vadybos ir rinkodaros pagrindus. Dizainerio darbas yra kūrybiškas, tačiau daugiausia laiko praleidžiama sėdint. Dizaineris dirba dirbtuvėse ir studijose. Darbo diena dažnai būna nenormuota. Dizainerio atlyginimas labai priklauso nuo kvalifikacijos asmeninių kūrybinių gebėjimų. Dailieji amatai. Amatai. Tradicinės profesijos, kurių atstovai vadinami amatininkais, o dirbiniai paprastai gaminami rankiniais įrankiais arba neautomatinėmis mašinomis. Amatų paslaptys buvo perduodamos iš kartos į kartą, tėvo sūnui ar meistro mokiniui. Istorijoje amatininkai burdavosi į amatininkų gildijas, siekdami įtvirtinti savo teises ir interesus mieste. Gamybos technologija būdavo saugoma didžiausioje paslaptyje ir paslapties išlaikymui būdavo imamasi radikaliausių priemonių. Šiais laikais dauguma amatų yra tik laisvalaikio leidimo būdas. Tradiciniai amatininkų pavadinimai pagal jų amatą – drožėjas, kalvis, puodžius, audėjas, juvelyras, pinėjas, kepėjas. Poligrafija. Technikos šaka apimanti spaudos produkcijos gamybos būdus. Klasikiniai spaudos būdai – iškiliaspaudė, plokščiaspaudė ir giliaspaudė. Tai taip pat pramonė šaka apimanti spaudos produkciją, kitaip – poligrafijos pramonė. Yra trys poligrafijos procesų grupės – formų gaminimo, spausdinimo ir spaudos produkcijos apdorojimo. Tekstas spaudos formai renkamas rinkimo mašinomis – monotipų arba linotipų, kompiuteriu, rankomis arba fotografiniu būdu, perrašomas rašomąją rinkimo mašinėlę. Iš iliustracijų iškiliaspaudėj padaromos klišės, offsetui ir giliaspaudėj iliustracijos – montuojamos su tekstu ir fotomechaniniu arba fotocheminiu būdu pagaminamos spaudos formos. Spausdinama spaustuvėse, spausdinimo mašinomis, poligrafiniais dažais. Spaudos produkcijos apdorojimas apima brošiūravimą ir įrišimą. Prie poligrafijos priskiriami ir kiti dauginimo būdai. Pavyzdžiui, fleksografinė spauda, trafaretinė spauda. Poligrafijos pradžia – Gutenbergo apie 1440 metus išrastas knygų spausdinimo būdas, naudojant liejamąsias literas ir presą. Išradus rotacinės spausdinimo mašinas, pagreitėjo didelių tiražų spausdinimas. 1905 metais išrastas offsetas. Apie 20 amžiaus vidurį pradėta kompleksinė poligrafijos procesų mechanizacija ir automatizacija. Lietuvoje pirmoji knyga iškiliaspaudė rankinėmis staklėmis buvo išspausdinta 1522 metais Vilniuje, Skorino spaustuvėje. 1928 metais Kauno Spindulio spaustuvėje pradėta spausdinti offsetu. 1938 metais giliaspaudė. Nuo 1990 metų pradėtos plačiai naudoti kompiuterinės sistemos.
Plokščia spaudė spauda. Spaudos būdas taikomas grafikoje ir poligrafijoje. Spaudos formos paviršyje cheminiu būdu sukuriami oleofiliniai spausdinamieji elementai, sugeriantys riebalingus dažus ir atstumiantys vandenį, bei hidrofiliniai tarpai, sugeriantys vandenį ir atstumiantys riebalingus dažus. Prieš spausdinimą forma sudrėkinama vandeniu, sudrėksta tik lapai. Riebalingais dažais susitepa tik spausdinamieji elementai, jie ir atsispaudžia popieriuje. Spalvotoje plokščiaspaudėje, grafikoje, kiekvienai spalvai gaminama atskira spaudos forma.